Šiandieną žaidimų naujienose. Worms Armageddon pasirodė Steam sistemoje. Armageddon Reincarnation pasirodys naujos kartos konsolėms. Nvidia pristatė naują vaizdų atvaizdavimo technologiją. Ar tiesa, kad BioShock Infinite kainavo 200 milijonų dolerių? Sega užsimina apie naują projektą PlayStation 3 ir Vita konsolėms. Asmeninių kompiuterių turėtojai jau gali džiaugtis Trials Evolution Gold Edition žaidimu. The Hobbit Armies of the Fated Age žaidimas jau prieinamas naršyklėse. Taigi, pradedam! Jeigu esate klasikinių žaidimų mėgėjas, tai jūs nudžiugins naujiena, kad Team 17 kūrėjų komanda pristatė matyt populiariausią savo Worms dalį Steam sistemoje. Jau nuo kovo 20 dienos galite įsigyti Worms Armageddon už 14 eurų. Dar 1999 metais išleistas žaidimas siūlė mums 55 ginklus, tarp kurių buvo ir garsioji avis. Žaidimas tikrai labai smagus, bet ar vertas tokios sumos, čia jau kitas klausimas. Visgi Worms Armageddon jau sukako garbingi 14 metų. Antroji šiandienos naujiena taip pat patiks klasikinių žaidimų mėgėjams. Matyt, tik vyresni pamena žiaurų lenktynių žaidimą Armageddon. Šio projekto atgimimas pasieks ir naujos kartos konsolės. Kūrėjų komanda gavo gana nemažą pinigų injekciją iš Bullfrog įkūrėjo Les Edga. Jis paukojo 3,5 milijonų dolerių. O tai tikrai nemaža suma, nes per Kickstarter tinklapį komanda buvo surinkusi tik kiek daugiau nei 625 tūkstančius dolerių. Nors ir planas buvo tik 400 tūkstančių. O dabar biudžetas išaugo net kelis kartus. Gavus tiek lėšų, kuriems atsiriša rankos nuo visų suvaržymų. Dabar belieka laukti Armageddon Reincarnation pasirodymo. Na, grįžtame į šias dienas, kur vyrauja naujos technologijos ir visai kitokios pinigų sumos. Nvidia per savo organizuojamą Nvidia GPU Technology konferenciją pristatė naują veidų atvaizdavimo technologiją. Buvo parodyta realaus laiko demonstracija. Tenka pripažinti, kad tai labai įspūdinga. Ši nauja technologija suteikia galimybę atvaizduoti veidą ir emocijas naujame lygmenyje. Viskas atrodo fotorealistiškai. Na, bet geriau patys pažiūrėkite pilną pristatymą ir suprasite, apie ką kalbame. Pilno video nuorodą rasite mūsų YouTube kanale video aprašyme. Jau kalbėjome apie Armageddon žaidimui suteiktą didelę pinigų sumą, bet tie 3,5 milijonų dolerių visiškai nublanksta prieš galimą BioShock Infinite biudžetą. Pasak analitikų, šiam projektui buvo paukota apie 200 milijonų dolerių. 100 milijonų buvo skirti kūrimui, o likusieji marketingui. Tokie gandai pasiekė ir patį Keną Leviną, kuris ir atsakingas už naująjį BioShock žaidimą. Jis savo Twitter paskyroje parašė atsakymą į šiuos gandus. 200 milijonų Infinite projektui? Gal kažkas siuntė čekius kitu adresu? Akivaizdu, kad šiuo atveju analitikai šovė pro šalį. Na, bet žinot, kiek 2K kompanija investuoja į žaidimus, tai nebūtų didelė staigmena, nes vien ketvirtoji GTA žaidimo dalis kainavo 100 milijonų dolerių. Sega Japan atidarė tinklapį, kuriame pateiktos užuomenos apie naują projektą, kuris bus skirtas PlayStation 3 ir Vita konsolėms. Informacijos puslapyje nėra daug, bet viskas bus žymiai aiškiau kovo 28 dieną. Kol kas visiškai nėra aišku, apie ką bus žaidimas. Ir ar tai kažkurios serijos tęsinys, ar visiškai naujas projektas, taip pat neužsimenama. Na, viską sužinosime jau po kelių dienų. O kaip jūs manote, apie ką bus šis naujasis žaidimas? Vos prieš kelias dienas asmeninių kompiuterių turėtojus pasiekė naujas Ubisoft žaidimas Trials Evolution Gold Edition. Kartu su žaidimo pasirodymu, kurie išleido ir naują pristatomąjį filmuką, bei kelis papildomus paveikslėlius. Šis projektas bus tikrai smagus laiko praleidimui ir leis atsipūsti nuo rimtų žaidimų. Steam sistemoje, kaip ir leidėjų elektroninėje parduotuvėje Uplay, Trials Evolution kainuoja 20 eurų. Pagal Tolkieno knygas, sukurtų filmų ir žaidimų fanus galima skaičiuoti milijonais. Tad nieko nuostabaus, kad startavo dar vienas projektas žiedų valdovo visatoje – The Hobbit Armies of the Fated Age. Šis Hobbito filmų paremtas žaidimas prieinamas Facebook socialinėme tinklapyje. Žaidime galėsite pasirinkti net ir tokius veikėjus kaip Bilbo, Thorinas, Radagastas ir kitus. Didelėse taktinėse kovose prieš kitus žaidėjus jums teks vadovauti elfų, dvarfų ar orkų armijoms. The Hobbit Armies of the Fated Age yra nemokamas. Praeitą savaitę žaidimų balso kovose susirungė Dead Space 3 prieš Far Cry 3. Rezultatu 272 prieš 138 nugalėjo Far Cry 3. Taip pat praeitą savaitę skelbėme žaidimų balso gerumo akciją, kuri tęsis ir visą šią savaitę. Padarykite ką gero žaidimų balsui ir laimėkite Dota 2, ALXS Steam arba Arma 3, Alpha Light Steam žaidimų versijas. Gerų darbų pavyzdžiai. Pakvieskite draugus prisijungti prie mūsų Facebook'e ar prenumeruoti mūsų YouTube kanalą. Susukite apie žaidimų balsą filmuką ar muzikinį kūrinuką. Skelbkite žinią apie žaidimų balsą interneto platybėse. Susikurkite savo avatarą ar parašą forumams. Arba sugalvokite dar kokį gerą darbą žaidimų balsui. O tada parodykite mums savo gerą darbą. Padarykite screenshotą, nufilmuokite ar įrašykite. Ir atsiųskite su prierašu geras darbas elektroniniu paštu žaidimubalsas@gmail.com. O už gerus darbus šią savaitę dalinsime prizus. Dėkojame, kad visą savaitgalį aktyviai balsavote už mus login 2013 apdovanojimuose. Nepamirškite mūsų ir visos savaitės metu. Šiam kartu jau viskas. Gerų jums darbų ir iki susimatymo penktadienį.